į Lietuvą dirbu 20 metų. Šiuolaikinės technologijos mūsų darbe yra tikrai išganimas šiuo metu ir paspartina ir pagreitina darbus. Kai prieš 20 metų atėjau dirbti ir pradėjom dirbti su pieštuku ir liniuote, su liniuote dirbant, kiek reikėdavo laiko sugaišti vien tam koregavimui ir kaip dabartinės technologijos leidžia pakankamai greitai, sparčiai tą padaryti ir išvengiant klaidų. Statyti ilgai arba galvoti ir projektuoti labai ilgai nėra laiko. Turime greitai viską daryti ir be technologijų tai būtų tiesiog neįmanoma. Pagrindinės vertybės yra požiūris į darbuotoją, požiūris į klientą ir į tai, ką mes darome, į statybą pačią. Lyt Lietuva, pirmiausia, kas šauna į galvą, tai yra draugiškas, patyręs kolektyvas. Komanda susidirbusi yra labai svarbu, pasitikėjimas tarpusavį labai svarbus yra ir žinojimas, kas už ką turi atsakyti. Tuo pačiu gali su kolegomis pasitarti, pasikonsultuoti, kartu padiskutuoti, surasti geriausią sprendimą. Bet kokį projektą vykdydami, mes suprantame, kad atsakingai turime dirbti, nes esame visi kartu kaip viena komanda, darnaus miesto kūrėjai.